Dabar yra pusė pirmos nakties ir tik dabar atsiminiau, kad šiandien nieko nenufilmavau vlogui. Na, matėt vakar vlogą, kaip lyginau dronus. Tai va, nemažai prie to video sėdėjau šiandien visą dieną, kol sumontavau, kol sudėliojau viską. Po to dar užsakinėjau papildomą įrangą, ko man trūko, tai ir striukę užsisakiau. Ir turistinės virtuvės tenais įrankių ir puodų ir panašiai. Tai va, realiai pusė dienos žiūrėjau, kur geriausios kainos panašiai. Bet noriu, kad jūs pasidžiaugtumėt su manim, nes rytoj aš gausiu powerbankus. Tai Tautvilui pavyko normaliai išsiųsti iš Vokietijos, iš Hamburgo powerbankus ir rytoj aš juos gausiu. Ir tik gavęs pilnai užkrausiu ir vežu savo elektros meistriukam. Čia yra prietaisiukas, kuris kraus man kelionį ateityje droną, mano dronelį. Ir esmė tokia, kad į šitą įeina 12 voltų, o išeina, kiek čia aš, 14 voltų. Ko man reikia, esmė, šitą pakeisti antgalį į DC female antgalį. Tai vešiu, kad jį sulituotų, prilituotų. Ir taip pat dar vešiu dar šustresnį tokį prietaisiuką. Tai yra DJI Mavic Air dronų powerbankas. Jisai kaip ir teoriškai turėtų įkrauti 3 baterijas. Bet kažkas jame viduj perdegė, veikia tik tais lemputį išorinę, tai kažkoks kontaktas yra. Tai va būtent vešiu elektrikams, nes jie užsiema visais dronų taisymo darbais, jie patys konstruoja dronus ir panašiai. Tai rytoj truputį pajudės va šitie reikalai, nes principe kaip ir beliks šitą dalyką pasusitvarkyti, kaip droną krauti kelionės metu nuo saulės baterijos. Nes kaip ir laptopą išsiaiškinau ir turėčiau ištestuoti aš jau jį kitą savaitę normaliai, o va su drono baterijom, tai va būtent dabar reikia su elektrikais bendrauti, rašyti ir vežti jiems, nes aš dabar noriu tvarkytis kuo greičiau, nes manau, kai balandžio 13 tą dieną baigsis tipo nu šitas karantinas, tai žinoma jį vėl pratęs ir aš tikrai nenustepčiau, jeigu jau nebeleistų žmonėms net išeiti iš namų, kad būtų kaip Prancūzijoje. Dėl va reikia šiuo metu dabar noriu susitvarkyti, užsisakyti visas prekes, kurių man reikia kelioniai, ko neturiu, pasidaryti viską, ką reikia, suvažinėti, kur reikia, nes po to neaišku, kaip čia bus dar dėl to karantino. Taipogi pavyko suderinti su pipiro baidarėmis baidarę, kaip ir ratukus, ir gal išeis gauti ir sijono baidarį, tai kaip ir baidarės įranga visa bus paruošta, manau, ateinantį mėnesį. Tas labai geras dalykas, na ir beliks kur plaukti. Bet kuo tolyn tuo vis labiau atmeto Ameriką, nes nu labai daug faktorių susideda. Visų pirma, kad siena yra uždaryta, na gal jie ir atidarytų, bet sakau, kad jie atidarys, tai nereiškia, kad įmonės, su kuriomis šnekėjau prieš karantiną, dabar lengva ranka ėmsi bendradarbiau su manimi, nes dabar su logiška, kad visos įmonės eina žemyn, eina visos į minusą, tai tikrai jiems čia dar nebus kažkokie prioritetai su Aurimu bendradarbiauti visą vasarą. Ir aš man pačiam net nemalonu prašyti įmonės pinigų, kai žinau, kad dabar visi, nu, principe, tikrai kenčia ir patirės tikrai nemažus didelius nuostolius. Tai vien šitas faktorius atkrenta dėl Amerikos. Kitas faktorius - viza, nes dabar yra ambasada uždaryta ir tarkim ją atidarytų, nežinau, po mėnesio, dviejų, tai man dar reikėtų tenais užsipildyti į pokalbį eiti, kas dar užtruktų laiko, kad jie tave pakviestų. Tai čia aš manau irgi gali būti tik tais koksai vasaros vidurys ir dar neaišku kada. Tai va dar šitas faktorius, tai labai daug tokių faktorių, kur nu nieks nebuvo pasiruošę. Tai dabar lieka planas B ir planas C. Planas B tai yra irkluoti Dunojaus upę, tai aš labai tikiuosi, kad iki vasaros, nu iki birželio galo atidarys Europoje sienas. Kai sienas atidarys, tada bus galimybė man atvažiuoti į pietų Vokietiją, kur ir prasideda Dunojus ir tada susirinkti visus savo žaisliukus tiesiai iš namų, tiesiai iš kiemo, pasiruošti baidarę pas senelį kieme, susirinkti savo visą elektroniką, palapinės, turistavimo įrangą, viską susikišti bagažinę ir nuvažiuoti 1600 km į pietų Vokietiją. Ir nuo ten pradėti kelionę. Kelionė tada truktų 4 mėnesius, Dunojus yra 2800 km su 63 užtvankom. Tai iš dalies tokia gan, sakyčiau, įdomi upė, nes bus nemažai kontakto su
kas čia man rašo. Nemažai kontakto su krantu, kad reikės daug užtvankų apeiti, teka per daug labai šalių ir įteka į Juodąją jūrą. Labai paskutinė šalis su Ukraina. Nu, žodžiu, manau, šitoje kelionėje būtų tikrai nemažai nuotykių, bet jinai tik tai įvyks, jeigu pasibaigs karantinas, jeigu apskritai atidarys šalis Europą. Ir šitai kelionėje, manau, didžiai mano dalis būtų iš santaupų, kurie žmonės dar vis prisideda prie mano ateities kelionės, tai labai dėkui jums, kurie prisideda. Tikrai kelionė bus, sakau, nesvarbu kur, bet jinai vis tiek bus. Tai planas C, jeigu neatsidaro sienos ir visgi mes liekam uždaryti iki pat birželio galo, tada planas irkluoti nuo obelių, jeigu taip žiūrint šiauriau Lietuvos, ir iki pat Baltijos jūros ir daplaukti iki Palangos tilto, tai aš taip manau šitą kelionę trauktų apie 1,5 mėnesio laiko. Nu taip, čia būtų trumpa kelionė, čia būtų biudžetinė kelionė ir čia būtų turbūt, na, paskutinis atvejis, paskutinis šiaudas. Na, bet vis tiek kelionė, vis tiek šokiai įspūdžiai, ten tikrai ta pati pradžia, tokia upelė siauri, džiunglės panašiai, tai manau visai būtų įdomu ir kluo tokiom va upėm. Ten tikrai būtų nebloga raizgalinė, bet visgi vis tiek Lietuva, tai ta distancija nebūtų ilga. Manau kažkas apie 1,000 kilometrų jau čia maksimum. Na, bet vis tiek, čia toks kaip planas C. Tai dabar kažkaip didžiausia prioritetai yra planui B, nes nu su Misūriu tai tikrai, manau, bus Misūris tikrai ateity, bet nu ne šiemet. Tiesiog viskas per daug per greitai sukrito, per daug komplikuota kelionė ir per daug didelis biudžetas jai reikalingas, kad tai viską greitai ant staigių padaryti. Nes tikrai buvo įmonių, kurie norėjo susitikti, jiems buvo įdomus šitas projektas, bet tas taip greit karantinas atėjo, tai parašė, tai po karantino tada derinam susitikimą, nu ir va, savaitė po savaitės karantinas prasitėsė, nu tai logiška, kad jau įmonės kas jau kas, jo nedomins tokie projektai, jie patys bandys tik atsistoti ant kojų. Tai va, vien dėl šito turbūt pagrindinė priežastis, dėl ko Misūris atkrenta. Nežinau, kokia jūsų nuomonė, ką jūs manote, aš manau, Dunojus tikrai yra neblogas variantas, turint omeny, kad visgi Europa, tas susisiekimas paprastesnis, galima nebūtinai skrist, galima su mašina nuvažiuoti, va sakau, labai patogu vien iš tos pusės, kad tu gali visą baidarę namuose susirinkti taip, kaip tu nori, išsidėlio daiktus, kaip tu nori, tai prasme, ten prisitvirtinti prie jos, ką nori, nu žodžiu, užturbinti ją ir jau vežti į startą. Tas va yra pas patogiausias dalykas. Nes pavyzdžiui, Amerikoje aš turėčiau viską ten vietoj darytis, įrankius gauti, žiedų baidarę kur nusipirkti, nu labai daug, tikrai nemažai chaoso. Ir tam chaosui reikia laiko. Turbūt net neužtektų savaitės pabūti Amerikoje, kad tu susitvarkytum tos visus dalykus. Tas, manau, Dunojui turi didelį pliusą keliaujant čianais, kad tu gali viską susidaryti, kaip tau reikia, kada tu nori ir kaip nori. Nes jau turistinė įranga kaip ir viską turiu, elektronika baigė realiai viską atsiųsti, manau per mėnesį laiko atsiūs viskas, kas dar liko iš kiniečių ir vokiečių. Lieka kas truputį iš virtuvės turistinės, vienas kitas dalykėlis, aprangai irgi principė viską turiu. Baidarė įranga kaip ir jau irgi, kaip ir aišku, pusiau ready. Na, aišku, yra dar kažkokių tokių mini niansų, kuriuos įsispręsiu laikui bėgant. Žinoma, dar lieka interneto klausimas, bet aš bandysiu dėl interneto, jeigu čianais reikės sirkluoti Europoje, tai rašyti Viljamui, skambinti Viljamui, kad jisai nupirktų free kortelę Prancūzijoje, to prasme, nu savo namuose, savo šaly, nes free kortelė, sakyčiau, vieno tokia geriausia Europoje, jinai duoda 25 GB Europoj ir 100 GB Prancūzijoje. Tai 25 gigai už 20 eurų mėnesiui, sakyčiau, visai neblogas planas. Tai paprašyčiau, kad duotų ten, tarkim, užsakytų ten prepaid, tai yra papildymas, ne abonentas. Tai paprašyčiau ten 4-5 mėnesių, kad jisai papildytų iš karto. Tada ten išsimuša tą kortelį iš automato, įmeta man į pašto laišką, atsiunčia į Kauną ir viso, aš turiu internetą. Nes čia kas lietuviški, tie planai, Telia, Tele2, jie su užsieniu labai sunkiai bendrauja ir ten duoda ten gal 6 GB, nu kažkas ten juokingi skaičiai, ta prasme. Aišku, 25 GB irgi juokingi skaičiai, bet tai vis tiek 25 geriau negu 6 ir turint omeny, kad tik 20 eurų kainuoja.
Nes aš atsimu, kai Skandinavijoje keliavau ir turėjau neribotą planą, tai man mėnesiui taip netaupant visiškai 100 gigų, visiškai netaupant. YouTube'as, Instagram'as, Facebook'as. Žinoma, daugiausiai YouTube'as ryjo, nes kiekvienas vlogas po 2-3 gigus. Tai jau vien 30 vlogų kelt per mėnesį jau kiek gigų susiurbia. Tai va, Europoje dabar čia jeigu plaukiant Dunojum reikėtų jau kažkaip biškį kompaktiškiau. Žinoma, nepavyktų kasdieną, manau, vloginti. Vlogint gal ir pavyktų kasdieną, bet nepavyktų vlogui kelt kiekvieną dieną, nes visgi upėje tas ryšys sudėtingesnis, kartais būna tokių nuotolių, kai įplauki ten į laukus, į nežinomybę, kur nėra jokios gyvos dvasios aplinkui ir nėra ryšio. Tai va bus, manau, tikrai tokių dienų, kur nepavyks vlogui kelti. Tai aš su šita kelione ateities ir neužsibrėžiu kiekvieną dieną kelti vlogus, bet tikrai jų bus ir daug. Tai interneto, nu gal išeis va kažkaip susisukti, gal jūs padėsite, gal pats kažkaip išsikrapštysiu iš tos situacijos. Nes taip, kai tada pasibaigė tie 25 gigabaitai per mėnesį, tada vienas gigabaitas kainuoja 3 eurai, 3,5 euro. Nu kažkas tokio. Tai jau kaina kyla iš karto. Tai va, reikės pasigalvoti šitus dalykus, pasižiūrėt kas geriau, kas kaip. Ir bandysim kažką sukt čia vasarą, nu. Juk nesėdėsiu aš šiame bute. Plius irkluoju vienas, tai nieko neužkrėsiu. Nebent mane gali užkrėsti, nu bet shit happens. Iki ryt.